Sveiki visi, su jumis vėl news247.lt kanalas. Ir tęsime powerbanko temą toliau. Po naktinių filmavimų aš taip ir nenusiraminau. Pradėjau žiūrėti, kasgi ten gali būti toj baterijai viduj. Internete neradau, kad kas nors būtų ją išardęs. Visi sako, kad trauki ir nieko nesigauna, taip ir nesigaus. Taigi šiandien bandysime šitą powerbanką išardyti, pažiūrėti, kokia ten viduje baterija. Ir iš tiesų, ar tikrai verta tikėtis 100% pasikrovimo telefono šitos baterijos. Taigi, ko jums reikės? Jums reikės plokščio atsuktuviuko arba peiliuko ir vieno kryžminio atsuktuvėlio. Taigi, nuo ko pradėt? Na, visų pirma, šį čia viršų, juk matome su užrašais, plokštelė tai yra lipdukas. Mes jį galime atsargiai prikelti ir jis štai nusiklyjuos. Na, kadangi mes ketiname jį paskui klyjuoti atgal, padėkime jį taip, kad jisai nesusigadintų, nes mes jį dar panaudosime. Aš jį taip priklyjavau, kad jis neprijungtų dulkių. Ir štai viduj, na, tikiuosi matysis su kamera, yra 4 varžteliai pakraštuose. Štai ši čia, ši čia, ši čia ir ši čia. Taigi, pasiimkime kryžminį atsuktuviuką ir atsukime visus 4. Varžtelius irgi iš anksto pasirūpinkite, kur pasidėti, kad nepamesti. Aš naudoju tą paties powerbanko įpakavimą. Darys. Ir 4. Taigi, bandom. Dabar matom. Labai netgi neblogai atsidaro. Matome pačią schemą. Tai yra įkrovimo bei įtampos stabilizavimo schema. Ir viduj, matome, yra baterija. Dabar ją kažkaip reikės... O, patraukime ir tiesiog išsitraukia. Kaip matome, tik tai lipdukas ją prilaiko. Viduj daugiau panašu, kad nieko nėra. Taigi, štai baterija. Na, aiškiau netapo, kadangi baterija yra visiškai be markiruotės, bet pagal spalvą galiu spręsti, kad tai yra kinietiška baterija. Na, dažniausiai tokių baterijų talpa geriausiai atveju būna 1500 mAh. Labai gaila, kad negaliu jos ištestuoti pilnai, kadangi neturiu IMAX'o arba bent jau USB matavimo pritaisiuko, kuris galėtų pamatuoti, kiekgi šitą bateriją sutelpa. Na, pagal svorį, pagal viską, čia galimai ir bus tik tai kokių nuo 800 iki 1500 mAh. Taigi, kas turite IMAX pakrovėją, dabar žinote, kaip šį powerbanką išardyti ir mėginkite, pamatokite tiesiai prie baterijos pasijungę ir pasakykite tada, parašykite galbūt komentaras arba įrašykite atsakomą vaizdo įrašą ir pasidalinkite, kiek iš tiesų šitoje baterijoje yra mAh talpos. Kągi, surinkti aš jau turbūt nerodysiu kaip reikia, tiesiog atgalinę tvarką viską daryti reikėtų. Ir jeigu patiko mano vaizdo įrašas, spauskite patiko, nepatiko spauskite nepatiko. Jeigu norite pasidalinti su draugais, kaip išsiardyti šitą bateriją, dalinkite socialiniuose tinkluose. Ir jeigu nenorite praleisti sekančio klipo, prenumeruokite mano kanalą ir iki.